tos nuotykius. Sąsi to du vaikas. Šiaip ten virtuvė visai neblogai. Visai žmonės tokių gražus dirba. Čia klausyk ir gal jiem koks valstybinis egzaminas. Ir jie tokie visi gražus, tvarkingi, spokomai. Tai čia gali. Nu? Nu, ne. Mamas norite. Gerai. Va, dar ir tau paties. Žiūrė, gal jie supranta lietuviškai ten. Sako, kur man servetėlė. Jis praškas yra. Matau vandenukas. Gražus man čia tas berniukas.둘이 같이 나갈까? 네, 다 거의 다 됐죠, 선생님. 김치전 두 개 더 남았어요. Престижно. Ой. 그래? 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 Aš jau pamiršau, tumas buvo net parašyta, man atrodo, ne? Skanu. Skanu? O tu norėsi paragauti tokio? Aš taip turiu tokio. Bet jis aštrokas. Ai, nu, kas? Čia čiliu pamiškį yra. Iš pajato. Čia svalbūnų kažkodėl. Morai, man, bet skanu. Aštru, bet skanu. Kas patiks, užsakysim dar vieną. Skanu? Skanu. Man patinka. Ir nėra to riebalo labai jau daug šiek pasigėrė. Čia liko miškė. Tai skanu. Ne? Skanu. Tai mes valgysim tavo darbus gerai. Aš turiu tavo galą, ne? Pakartosim, kas labai patiks. Bet šiaip gerai, kad ir čia sustojom. Įdomesnį virtuvę išbandysim. Pabandysim. Ir panašu, kad gerai. Nu, labai stabukliniai. Labai stabukliniai, aš tai noriu pakartoti, žinau, kaip jų. Gerai, thank you. Thank you. Jo, aš jau pasimčiau visą lėkštę tokių blinų būtų. Jei, jie kultūra, kultūriniai kelionės. Žandu, sėdi tokiam garde.